Taigi, susikūrus žaidimo viziją, mes prieiname prie istorijos koncepto kūrimo. Skirtumas tarp kažkokio tai dramos kūrinio scenarijaus autoriaus, tarkim, filmo ar knygos rašytojo, ir žaidimo scenarijaus autorius yra tas, kad dramos kūrinio autorius, jisai tiesiog gali sukurti savo scenarijų. Tuo tarpu žaidimo scenarijaus autoriui reikia labai gerai suprasti, kokie bus procesai dar kartu pridėti prie jo scenarijaus žaidimo metu. Jis turi labai gerai suprasti žaidimo viziją, apie ką tai yra, nes jeigu filmo, pavyzdžiui, autorius, jis pats savo susikūrė viziją, ir jeigu filmo prodiuseriui patiks ta vizija, jisai statys filmą, nepatiks, nestatys. Šiuo atveju žaidimo direktorius ten ar kažkas, tai jis jau priėmė sprendimą statyti žaidimą, ne filmą, kurti žaidimą, ir tada jisai samdo jūs, kad jūs sukūrėtumėte jam scenarijų. Ir jūs turit labai gerai suprasti, kokia yra ta vizija, apie ką yra ta žaidimas. Jūs turite suprasti žaidimo mechanikas, koks bus mechanikos dizainas, jūs turite suvokti, kad priklausomai nuo jūsų istorijos žaidime bus sukurtos ir tam tikros mechanikos. Jeigu jūsų istorijoje bus daug bėgiojimo nuo priešininkų, tai turi būti sukurtos atitinkamos mechanikos. Jums galbūt reikės bėgti laiptais ratu ir tų mechanikos turi būti pakankamai sklandžiai padarytos. Jūs negalite, jeigu jums žaidimo sėkmė priklauso nuo to, ar jūs pabėgat ar nepabėgat, jūs negalite kažkur tai užkliūti už kažkokio tai kampo bėgdami laiku, nes tada jūs pagaus ir suvalgys ar kažkas tai panašaus. Ir jūs turite taip pat suprasti, kaip bus vizualizuotas žaidimas, nes nuo to iš principo priklauso nuotaika, kurią jūs norite sukurti. Istorija ir kai sukuriate žaidimo scenarijaus tą viziją, tame etape pati žaidimo istorija ir žaidimo mechanikos vizija, jos neturi nieko bendro tarpusavyje. Jos yra tai du nesusiję dalykai. Ir jums kaip scenarijaus autoriui būtina surasti kažkokį dalyką, kuris juos surištų. Nes mechanikos autorius jisai negali sugalvoti tos kažkokios tai idėjos, nes jisai nekuria scenarijaus. Jūs turite sukurti tam tikrą suprantamą kažkokią temą, kad visi žaidimo kūrėjai kurtų tą patį dalyką. Pavyzdžiui, ir jums tą temą, tą sąsają, jums reikia labai gerai iškomunikuoti su visais žmonėm, kurie daro skirtingus dalykus. Su žmonėm kuriančiais mechaniką, su kuriančiais vizualizaciją, su kuriančiais garsus, lygių dizainą ir taip toliau ir panašiai. Pavyzdžiui, įsivaizduokite, jeigu mes turim pirmo asmens šaudyklę, kurioje šaudami yra zombiai, jūsų ryšanti tema gali būti išgyvenimas apokalipsės metu. Tai jūs turėsite daug įvairių mechanikų apie tai, kaip jums gręsia pavojus, kaip jūs jo išvengiate, kaip jūs kaunatės. Jeigu ten yra kažkokia tai ekonomika, tai gali būti mechanikos apie maistą, apie nuovargį, apie pačius įvairiausius dalykus. Jeigu, pavyzdžiui, jūsų žaidimas vėlgi lygiai tas pats yra pirmo asmens šaudyklė apie zombių žudimą, bet jūsų žaidimo tema gali būti žmogiškų vertybių išsaugojimas apokalipsės metu. Tai ir mechanikos gali visos pasikeisti. Jūs vietoj daug konfrontacijos mechanikų, jūs galite turėti įvairių kažkokių tai sprendimų mechanikas, kada jūs turite priimti tam tikrus sprendimus ir priklausomai nuo to jūs gaunate, pavyzdžiui, gali būti kažkokia statistika žmogiškumas. Priklausomai nuo to, ar jūs elgiate savanaudiškai ar nesavanaudiškai, jūs galite gauti kažkokius taškus, nuo kurių priklauso jūsų galimybės nuveikti kažkokius dalykus. Tam tikra valiuta, tarkim, žaidime gali būti. Apokalipsės atveju tai būtų maistas, pavyzdžiui, ne? O žmogiškų vertybių išsaugojimo atveju tai būtų, pavyzdžiui, žmogiškumo kažkokie tai taškai. Toliau, sekantis dalykas, kai jūs sukuriate jau patį žaidimo konceptą ir tą grįžančią idėją, kuri padėtų visiems žmonėms kurti vieną žaidimą, sekantis dalykas, jūs turite susikurti visus pagrindinius personažus. Tai yra
ne tik tie veikiantis asmenys, bet visi svarbus personažai, kurie kažkaip tai įtakos žaidėjus, su kuriais žaidėjai galės interaktinti. Tai yra kažkokie žmonės, kurie padės, kažkokie žmonės, kuriuos galbūt galima bus išgelbėti, žmonės, kurie kenks, žmonės, kurie visą laiką papuls į istoriją. Ir jūs turite juos, dar prieš padėdami kurti visą pačią istoriją, jūs turite suvokti, kas bus tie pagrindiniai personažai. Kas jie, kodėl, ko jie nori, ko jie siekia. Ir jūs turite juos išplėsti kaip galima labiau. Net jeigu jūs visko nepanaudosite, jums patiems padės tai sukurti ir kitiems žmonėms. Pavyzdžiui, jeigu jūs turite kažkokią tai korporaciją, ar jinai yra gera ar bloga, priklausomai nuo to, kiek jūs ją išplėtosit, jeigu žmonės kažkokie turės, pavyzdžiui, sukurti tos kompanijos aprangą, tos kompanijos ten žmonių valdoma kažkokia tai įranga, jos logotipą galų gale, žmonės, kurie kurs visus šituos dalykus, jie galės viską sukurti daug geriau, jeigu jūs jiems plačiau paaiškinsit, ką jie iš tikrųjų kūrė. Taigi, sukūrus istorijos konceptą ir pagrindinius personažus yra perinama prie pačios istorijos kūrimo. Tai yra ta darbo fazė, kai paraleliai vyksta darbai, jūs kūrėte, scenarijaus autorius kūrė istoriją, yra kūrimos mechanikos, yra jau kūriami kažkokie meno konceptai, garsai ir taip toliau ir panašiai. Jūs jau turite viziją, bet vis dar žmonės jau jie kūrė maždaug tą patį daiktą, bet jiems vis tiek dar šioje fazėje reikia smarkiai bendradarbiauti tarpusavyje. Ir jūs esat būtent tie žmonės, kaip scenarijaus kūrėjai, kurie gali lengvai adaptuotis prie įvairių situacijų. Todėl jūs turite visą laiką bendradarbiauti su tai žmonėm, kurie kūrė mechanikas. Jūs turite sukūrėt kažkokias tai istorijas. Ir sakot, štai yra istorijos tikslai. Mūsų istorija yra tokia. Kokios yra galimybės sukurti žaidimo procesą? Nes jūs galite sukurti pačias įvairiausias istorijas, bet klausimas yra, ar įrankiai, su kuriais dirba mechanikos kūrėjai, ar jie yra tinkami jūsų istorijai. Jeigu jūsų istorija yra apie daug bėgiojimo ir šokinėjimo, kokios yra galimybės sukurti istorijas apie bėgiojimą ir šokinėjimą, mechanikas apie bėgiojimą ir šokinėjimą ir panašiai ir taip toliau. Jeigu jūsų istorijoje yra kažkokios tai aplinkos, ir jūs bėgate per daug kambarių ir erdvių. Ar žmonės, kurie kuria vizualizaciją, kurie kuria detales, jeigu tai yra daug erdvių kažkokių pasikeičia, kiek bus tų erdvių, kurios nesikartos, kiek jūs spėsite per darbo laiką padaryti. Taigi istorijos tikslai ir klausite, kaip įgyvendinti tai, kaip sukurti žaidimo procesą. Ir kartais tiesiog keičiasi istorija. Jūs pasakot, kad yra tokia istorija, bet žaidimo mechanikos kūrėjai sako, kad jie tiesiog negali sukurti žaidimo proceso pagal jūsų istoriją. Ir kartais yra jums lengviau sukurti naują istoriją, negu jiems pasirinkti naujus įrankius, kurie atitiktų jūsų istoriją. Kartais gali būti atvirkščiai. Jūs galite sukurti kažkokią tai istoriją labai gerą, kuri yra labai svarbi. Ir tiesiog dėl jūsų istorijos gali būti sukuriami tam tikri mechanikos dalykai, kurie galbūt nėra labai didelės apimties darbai ir kuriuos galima nesunkiai padaryti, bet juos tiesiog reikia padaryti dėl istorijos. Istorijos apimtis gali netitikti galimybių. Jūs galite sukurti istoriją, kad pavyzdžiui, mes pradėsime viename mieste, pajudėsime į antrą, pajudėsime į trečią, pajudėsime į ketvirtą, į penktą ir taip toliau. Ir galų gale, kai jūs pamatysite, kad jūs negalite sukurti 5-6 miestų, jūs galite sukurti 3. Ir jums kaip istorijos, kuriam galbūt nereikia 6 miestų, galbūt jūs galite paimti tą pačią istoriją ir sudėti į 3 miestus. Arba iš vis netgi galbūt į 2. Ir sutaupyti laiko, gauti daugiau testavimo. Kitas dalykas, jūsų istorija gali pareikalauti tam tikrų mechanikų, kurios naudojamos labai retai. Pavyzdžiui, įsivaizduokit, jūs turite istoriją, kurioje yra kažkokios 8 labai svarbios scenos. Ir tai yra visa istorija. Ir kiekvienoje iš tų scenų yra kažkokia labai svarbi mechanika. Ir gali atrodyti, kad tai yra 1/8 žaidimo. Taigi mechanika yra labai svarbi. Bet tarp jūsų istorijų yra dar taip pat žaidimo procesas, kuris,
kuriame nėra jokios iš viso istorijos ir jame yra vien tik tai mechanikos. Ir kartais galbūt jums reikia išimti tą aštuntadalį, tą mechaniką iš to aštuntadalio istorijos, galbūt reikia kažkiek pakeisti istoriją, kad tos mechanikos nebūtų. Ir žmonės vietoj to, kad kurtų mechaniką, kuri naudojama yra vieną kartą, gal geriau jie tą laiką skirtų mechanikoms, kurios naudojamos vėl ir vėl ir vėl ir pastoviai. Ir jas ištobulintų. Sukūrus istoriją, jūs perinate prie darbo etapo, kuomet prasideda pati žaidimo konstrukcija. Jūs turite visą savo istoriją, jūs pradedate filmuoti kažkokį tai vizualą, pradedate dėti dialogus į žaidimą ir panašiai ir taip toliau. Šitame etape yra labai svarbu padalinti darbą į tokius čia kontroliuojamus gabalus, kažkokias darbo dalis, kurias galima padaryti per nustatytą laiko tarpą. Ten, tarkim, jūs nusistatot, kad per šitą savaitę mes turim padaryti šitą ir aną. Jūs padarote šitą darbą, parodote visiems žmonėms, kuriuos tai gali liesti. Jeigu jūs padarote kažkokias tai naujoves, kažkokius pakeitimus, kiti žmonės turi irgi žinoti apie juos. Jūs gausite atsiliepimus, ar jiems patinka ar nepatinka, tai tam tikras toks kaip čia vidinis testavimas. Ir taip pat jūs galite atrasti visus nesklandumus, ne visus, bet didžiąją dalį visokių nesklandumų susijusių su kitais žmonėmis. Nes jeigu jūs darysite visą darbą, visą tą konstravimą nuo pradžios į galą ir paskui bandysite rodyti jau galutinį produktą, žmonės tiesiog gali nepamatyti visko, kažką praleisti, galbūt kažko tai nepasižiūrėti. Jūs turite konkrečiai gabaliukais, tokiais per tam tikrą laiką. Jūs galite juos karpyti po savaitę, po mėnesį, ar po 3 dienas, ar kaip jums tik tai atrodo naudinga. Tai yra svarbu tam, kad jūs patys kontroliuotumėt darbo eigą, kiek darbo jūs galite padaryti per tam tikrą laiką. Ir tai svarbu gauti iš ankstinius atsiliepimus. Ir tai taip pat komunikuoja jūsų idėjų poreikį visiems aplinkiniam ir jūs galite suprasti galimybių ribas. Nes jeigu pačioje pradžioje, kai jūs diskutavote, kaip ką galima padaryti, tai viskas buvo teorinėme lygmenyje. Jūs dar tik tai planavote kurti istoriją, o mechanikos dizaineriai, pavyzdžiui, arba lygų dizaineriai dar tik planavo daryti savo mechanikas ar lygų dizainą. Tai šiame etape jie jau pradeda daryti ir tos ribos yra jau daug aiškesnės. Nes galbūt pačioje pradžioje diskusijoje apie tai, ką ruošiamasi padaryti, jūs galite galvoti, kad tai ir bus padaryta, bet žaidimo kūrimo proceso metu gali pasirodyti, kad ne visi dalykai yra įmanomi padaryti. Taigi viską rezumuojant. Pirmiausia, jūs kuriate žaidimo konceptą. Tai yra tai, ką visi kurs. Antras dalykas, sukuriate istorijos konceptą. Tai yra tai, ką kurs istorijos autorius. Sekantis dalykas yra istorijos komunikacija ne autoriams. Tai yra reikalinga tam, kad visi žmonės kurtų vieną žaidimą. Vieną atmosferą, vieną potyrį, kurį patirs žaidėjas. Ir galų gale tai yra bendravimas kūrimo metu. Tai yra tas momentas, kai idėjos įgyja pojūčiais pajuntama pavidalą. Ir pabaigai aš norėčiau jums pasiūlyti pažiūrėti paskaitą iš Game Developer Conference. Tai yra didelis portalas, kuriame kasmet susirenka žaidimų kūrėjai ir dalinasi savo patirtimi. Tai yra Mary DeMarill paskaita Building the Story Driven Experience in Deus Ex Human Revolution. Tai yra šio žaidimo scenarijaus autorė, kuri pati pasakoja konkrečiai pagal visus šitos punktus, kaip realiai jinai sukūrė konkretų žaidimą. Tiek šiam kartui. Gero jums žiūrėjimo.